Sveiki draugai, sveiki visi filerio mėgėjai. Šiandieną parodysiu labai trumpai, greitai, kaip galima susirišti sistemėlę. Sistemėlė su kasyte vadinama. Imam gabalą valo. Naudoju tamsesnį, kad matytumėte, ką darau. Susukame kasytę. Užlisame mazgą. Rišam aštuonetuką. Nereikalingą gabalą nusikerpam. Atsivyniojame tiek, kiek reikia, kiek planuojate naudoti. Uždedame girza guminį stoperiuką. Jis reikalingas, kad jūsų šėrykla nesitrankytų į mazgą, kad nenumuštų jūsų mazgo. Šiuo atveju naudojame taip pat girzos suktuką. Viskas. Sistemėlė praktiškai padaryta. Prie karabino kabiname savo šėryklą. Kaip matote, sistemėlė padaryta. Į šitą kviputę kabiname pavadėlį. Viskas, žvejojam. Kaip matote, viskas labai paprasta, viskas labai greita. Elementaru, panaudojom grūzos produkciją. Tikiuosi, labai viskas gerai turi veikti. Kągi, draugai, iki kitų susitikimo. Neižvina jum neudegos. I got a bad feeling about this.